Neką mažiau intriguojantis ir raudonojo kilimo užkulisiai, kurie nė trupučio neprimena tos fasadinės spindinčios pusės ir veikia tarsi gerai sustyguotas mechanizmas, kuriame vis dėl to išgyvena tik gudriausiai strategai. Šiaip kilimas yra nepaprastai žiūri vieta. Pats aktorius, jis neina prašytis prie BBC, kad su juo kalbėtų. Ir jeigu tenai visi rėktų, tai jis irgi, kur jis eis. Tai yra labai struktūrizuotas dalykas, kaip PR-o atstovai, kaip pavyzdžiui, Dexterį šneka čia, o jo PR-o žmonės jau šneka su šitais, jau jie šitie žino, kad jis to kalbės ir tada jis eina ir kalba va taip, ir tada va taip ir eina. Bet žinot, kas yra už to, dėl ko sakau, kad tai yra žiauru. Nes didžiausios žvaigždės nenori kalbėti iš visų nieko. Ir jie kalba tik tai su labai mažai, vienu ar dviem. Tai mes kalbame apie Leonardo DiCaprio, ten koks nors. Koks nors De Niro, tai labai mažai kalba. Tada yra žmonės, kurie laiko yra limituota. Žvaigždžių yra limituota. Ir žurnalistų yra limituota. Ir dabar reikia visiems kažkaip tai susistyguoti. Tai tenai tie PR-o žmonės, o man tai yra nuostabu tai pamatyti, nes dar yra, nes čia eina, bet čia dar yra kitai lė, čia visi partneriai, reiškia, su kurie atėja, jau ten kalba, apžiūrinėja, ta kita jau ta grupė, mane Debbie, Hugh Jackmano žmona išmokino, kaip reikia tenais elgtis ir stovėti kaip numeris vienas žmonai ir partneriai, tai bet tu matai už kulisą ir jūs neįsivaizduojate, tenai tie visi darbuotojai, menedžeriai ir PR-o žmonės, jie vienas kitam bado su alkūnėmis į pašonkaulės, jie vienas kitas stumdo fiziškai už čiupros, nes jiem reikia įsprausti jų žmonės į tenai. Tuo metu, pagal tą struktūrą, o jų yra daug. Ir tenai vyksta kaip karas. Fantastika, nuostabu. Bet nei vienas iš šitų duodančių interviu, jie to karo nemato. Jie visi yra išpustyti, paruošti, jie yra gražūs ir jie dalyvauja. O juos ten tik tai taip, taip sakant, perdedinė iš vienos vietos į kitą. Atskira komanda rūpinasi žvaigždžių įvaizdžių nuo kostiumo ir suknelės iki batelių ir smulkiausių detalių. Garsiausi pasaulio dizaineriai ir mados namai siunčia apdarus pirmo ryškumo žvaigždėms, tikėdamiesi, kad šie pasirinks būtent jų kurtą drabužį. Iki paskutinės minutės kruopščiai saugoma paslaptis, kuo viena ar kita garsenybė, žengdama raudonuoju kilimu, bus pasipuošusi. Laimė daliai su Dexteriu dėl to nereikia sukti galvos. Juodu visiškai pasitiki seno bičiulio, geriausio Lietuvos dizainerio Juozo Statkevičiaus skoniu bei profesionalumu. Tad prieš svarbiausius renginius pakanka atskristi į Vilnių vos vienam kitam primatavimui ir gautas rezultatas dar niekada nenuvylė. Tiesa, tai nereiškia, kad dalį nereikia įdėti jokių pastangų. Žinot, pirmiausiai manau, kad labai yra sudėtinga žmogui, kuris yra ne ekrano žmogus, iš vis būti ekrane. Na, yra žmonės, kurie yra aktoriai, modeliai, muzikai, ir tai yra jų darbo dalis, jie yra įpratę ir tai yra tai, ką daro. Žmogui kaip man tai yra labai sunku, nes mano darbas yra už ekrano. Tai jeigu kalbėti grinai apie mane, tai yra man yra didelė baimė. Na, tu esi kaip nuogas, nors tu apsirengęs, tu turi didelę baimę, bet tu turi baimę dėl to, kad tu esi aplinkoj, kur yra ne tavo. Nu, nes pavyzdžiui, jeigu visus tos aktorius ir modelius pakviesti į, NASA's susirinkimą apie ateities raketas, tai jiems irgi būtų baimė. Nu, nes jie atsidurtų ne savo vietoj. Tai štai vietoj, va, ta yra baimė, nes tu nežinai,
na, tai nėra tavo. Tu nesijauti normaliai. Va, bet todėl tau reikia pagalbos iš tokių žmonių, nu, mano atveju kaip Juozas, dėl to, kad jisai iš manęs padaro personažą. Reiškia, kai aš esu ant to kilimo, tai kaip ir esu ne aš. Ten, nu, bet aš esu, bet tai aš, bet ir ten ne aš. Naivu būtų tikėti ir tuo, kad atsiimti apdovanojimų į sceną lipa tik patys geriausieji. Statulėlių medžioklė prasideda gerokai anksčiau nei ekranus pasiekė, į jas pretenduojantys filmai, o jų kaina gali siekti ir 7-ženklės sumas. Tam, kad tu būtum toj grupėj, iš kurių nominuoja, tai tu turi padaryti tikrai labai gerą darbą, nu, kurisai bus labai vertinamas. Bet po to yra pagrindiniai faktoriai. Kiek kino studija įdės pinigų į kampaniją? Ir jeigu kino studija yra arba distributoriai pinigų į kampaniją neįdeda, tai filmas praktiškai neturi jokių šansų. Jeigu dabar yra nauji gigantai Netflix ir Amazon, ypatingai Netflix, kai jie sudėjo, pavyzdžiui, pernai 60 milijonų apdovanojimų kompanijai į Romą. Jiems buvo svarbu, kad paimtų pagrindinius apdovanojimus. Tačiau lemia ne vien kino kompanijų pinigai. Net ryškiausi režisieriai ir aktoriai, norėdami bent pretenduoti į apdovanojimus, privalo gerokai pasistengti ir už filmavimo aikštelės ribų. Kad gauti Oskarą arba būti nominuotam, tu turi būti daug metų. Tu turi būti. Ir tada ateina tavo momentas. Labai retai laimėjimai yra tokie. O jeigu jie yra tokie, jie yra politizuoti. Pavyzdžiui, mirtinai reikia, problema nėra moterų. Problema visi yra tik baltaodžiai, dar kokia nors problema. Ir tada tai išstumia kažkokius tai dalykus, kurie galbūt išeina, na, ant bangos. O, bet šiaip struktūroje, pažiūrėkite, Bradas Pitas, aš garantuoju, kad Bradas gaus šiais metais Oskarą, tai nėra kalbos. Bradas Pitas kiek metų? Kiek metų vaidina, kiek nominacijų buvę, nebuvę, bet tik tai dabar atėjo tas jo momentas. Už vaidmenį, kur yra fantastiškas vaidmuo, bet ar jisai nepadaręs yra taip pat gerų, yra. Tai pavyzdžiui, žinai, taip pat tas pats, nu, tas pats Tarantino, jis niekada nėra gavęs Oskaro už režisūrą. Ir šiemet jisai be proto vedė kampaniją jau ten dieną naktį, dirbo, nu, nes mes matėm, nes mes šalia dirbom, ir buvo labai įdomu, kai mes tik tai pradėjom šitą kampaniją, nes vėl tavęs klausia, studija klausia, mes investuosime, ar tu režisierių, ar tu pagrindinis aktorius, ar jūs pasirengę dalyvauti kampanijoje. Nes pavyzdžiui, lapkričio mėnesį Dexteris ir Tarnas turėjo 34 renginius per lapkričio mėnesį, kai kurias dienas po 2. Dėl to, kad tu turi paspausti kiekvieną ranką, dalyvauti milijonę pasakojimų, kaip tu kūrėjai filmą, tai iš pradžių, kai tai prasidėjo ir Dexteris dar nulyvavo, tai Dexteris europinis menininkas. Nu, tai aš esu kūriau, tai žinok, jau čia stovėsiu vakampę, o čia jau su manim visi ateis pakalbėti. Ir tada, o aš jau stebiu, ir tada aš matau, kad Tarantino, žinokit, iš eilės. Jisai eina ir visiems prisistato. Labą dieną, aš Quentin Tarantino, kaip gerai, kad jums patinka mano filmas, la la la. Ir jis važiuoja, va taip, eilėm, va šitą kambarį, tada tenai, ir per 3 valandas jis juos visus apvažiuoja. O kitas jau semenis eina iš anos pusės važiuoja. Ir aš taip sakau, tu pažiūrėk, pasirodo nesvarbu, koks tu žymus ar ką, bet tu turi, tai yra įdirbis. Nes balsuoja 8000 žmonių.